Em que aí, mãe? Olá, bestritas, misiams. Dabar yra 10 valandų ryto. Mašiniukas čia na, čia yra mano salos kaip ir centras, parkingas, yra dar kita vieta, bet šita yra pagrindinė. Pirmas dalykas, ką šiandien einu padaryti, tai iš tikrųjų pasikeisti telefono batarkę, kadangi žiauriai sėda telefonas ir labai reikia tiesiog pasikeisti. Norėjau Lietuvoj, bet nespėjau, tai dabar sumokėsiu šiek tiek brangiau. O šiaip šiandienos tikslas apeiti aplink salą. Orai nedžiugina, bet viskas gerai. Reikia naudotis progą vis tiek, nors ir lyja. Tai va, tai pirmą einam pasikeisim Tai batarkę. mano tikslas yra realiai apeiti va čia visur palei pakrantę, va čia ir grįšiu čia, pasiimsiu mašiną ir grįšiu į namus. Aš čia išėjau, palikau telefoną, teks palaukti šiek tiek iki valandos. Nu, manau, per pusvalandį padarys, tai reik palaukti. Po šitų skafandrų gale kuprinė, tai įsidėjau ir maistą, ir atsigert. Tai va, batai tokie. Įsidėjau dar pašiltintojus, nes tuoj čia peršals man viskas, bet kitų batų realiai neturiu. Tai tenka versti su tuo, ką turiu. Tai taip prasieisim aplink salą, pakrantę, aišku, daug nepamatysim, nes šiek tiek rūko yra ir panašiai. Bet vis tiek noriu prasieit, noriu įgyvendinti šitą idėją. Tada keliausim prie kitų. Tikiuosi, vėliau bus geresni orai ant kitų idėjų, nes tada daugiau pasimatys vaizdų. Bet šiandien irgi, manau, nemažai pamatysim. Plius, šiandien noriu susirasti vietą nakvynei su palapine, gal kažkurią naktį tiesiog ant paplūdimio kranto pernakvot, būtų visai smagi idėja, nes su mašina, nu tai, mašina jau nakvojau, būtų tokia dar idėja smagu įgyvendinti. Nu viskas, pakeitėm. Aišku, reik dabar pakrauti biškelį, bet powerbankai su manim visada. Einam dabar iki kranto ir tada pradėsim. Nu, tai va, 11 valanda. Šiaip apie 35 km visa sala aplinkui, jeigu neklystu. Tai pasižiūrėsim, kiek čia laiko užtruksim ir panašiai. Nesitreniravau, treniravau tik su dviračiu. Čia uostas, į kurį aš atplaukiau. Čia keltukas išplaukė, bet tikriausiai tą kryptim. Nu ir čia pradėsim. Jau, tai ką, jungiam stravą. Pasižiūrėsim, kiek iš tikrųjų čia gaunasi atstumo. Stengsiuosi eiti visada kraštu, kiek įmanoma, bet labiau ta pusė, kuria grįšiu, man atrodo, paplūdimio, o čionai matysim. Nu tai bandom, einam. Aišku, biškelį vėjuota, lietučio. Va, čia rodo laikus. Reik pasižiūrėt, kur čia tiesiog eit, nes už 2 savaičių tai teks keltis be dviračio, be mašinos, keltu, biškelį pabėgsiu iš salos, tai visai įdomu. 1896. Jau. Su tokiu būtų įdomu. Dviratukas. Saloj labai populiaru dviračiais, bet dviračių takai nelabai. Čia šiaip prieplauka. Dabar pakilęs vanduo būna, šiaip iš tikrųjų, vat, žymiai žemiau. O prieš 2 savaites buvo labai nusėdę. Dabar viskas aukščiau. Jep. Keičiasi vandens lygis čionai. Dabar čia yra pagrindinė irgi prieplauka, anksčiau buvo tenai, bet dabar ten remontuoja, nes ten tiltas sugriuvo, stato naują. Tai klausimas, kada čionai pastatys. Nu, dabar kol kas visas veiksmas, visas šventės vyksta čionai. Aišku, yra kitokių šitų miestelių, kaimelių ir tenai irgi pilna švenčių vyksta ir panašiai. Šita galingai atrodo. Va, mano stilius ta. Man užtenka ir irklentės. Jo. Prie plaukėlę. Ten va dar. Vėjelis. Jo.
Opa. Nu, tuoj suksimės, man atrodo, labiau taip. O, belgiškas lašiukas į trasą. Ir paukščiukai aplinkui bei jų garsai. Žmonės šiandien turbūt namie sėdė. Prie kokio teliko. Mano tai šeimininkė ištisai prie teliko sėdė. Tokia kaip močiutė realiai, tik grįžti išlenda kur buvai. Ateina viena. Sveiki, draugai. Visokių čia dalykų galima rasti. Nu, jau 2 valandas dabar kaip einu, beveik 10 km. Na, galima, nei pėstiesiams, nei dviračiams, niekam to tiesiai. Reiks čiučiuk tik, kai čia reiks žiūrėti visada, kad į kokį šūdą neįlipti. Čia atsidaro šitie vartai. Kažkaip turėtų šitas pasikelt. Bet jisai... Ne. Lipsim. Čia tai... Jo, saugu. Opa. O įdomu, šito gatvelio galima eiti? Draudžiama ir čia eiti. Kitas salos galas, man maždaug už 2,5–3 km, tai nėra čia labai daug atstumo. O aš kaip kengūras sterbliai viską nešuos, nu, techniką. Parvaro traktoriukas. Radau saliuką kaip tik. Reik užkast salatyčių. Daugiau nieko ir neturiu, žinokit. Nu va, pavalgiau. Einam toliau. Suksim į kairę. Ten matos va tvora, tai visas tas etapas buvo uždarytas. Ten matosi tas ilcalai, kurią norėčiau nuplaukti, bet negalima. Smėtame, kad negalima. Bet dar gal kažkaip sugalvosiu, kaip man ten patekt. Bet negalima dėl srovių, nes jos pavojingos. Nu ką, ant smėliuko perėjom. Nu, dabar eisim per akmenukus. Kuo arčiau vandens. Ten jau pliurzė realiai. Baigasi paplūdimys šitas. Huh. Bet nusišovau tokį akmenuką. Patinka jis man. Toksai dviprasmiškus. O čia įvairiausių kriuklyčių yra. Dauguma baltas. Jau. Labai įdomus pagrindas. A ką? Įdomu, ką ten žmonės daro. Krauna kažką, bet nesprantu ką. Su šakėm kažką rankėje. Nu, jau koks ratukas gavas. Gaila dėl šitos vietos, bet nu, yra kaip yra. Važiuojo žmogus iki pusės įlindęs. Dabar priejau
visiškai kitą salos galą, bet čia yra daugiau nei pusę maršruto. Ir nuo čia visada žmonės stebi saulėlydžius, nes saulė leidžiasi tiesiai tenai ir būna labai gražu. Ir aš taip pat. Nu ir einam toliau. Dabar prasideda paplūdimiai, smėlis. Kojos jau apsiprato visai. Buvo visai sunkiau ant 20 km, dabar jau gal kokia 27. Tai viskas visai neblogai. Nu va, jau koks ratukas. O čia rodo, kad vandenio jau. Va. Dabar vandenio einu. Saulytė. Ir debesiukai. Kubiliukės sėdė savo, 3 žmonės. O čia visai vietelės, kur galima būtų palapkę statytis ir nakvoti. Čia žmonių jau nebėra, nes nėra parkingų. Bet vanduo čia neaišku, kaip iki kur ateina. Bet ten jau neturėtų jisai eiti. Panašu iki čia tai tikrai. Viskas nebegalioji tiesiai. Galioji čionai tik tai. Bet čia bus takelis. Bet po to, man atrodo, tenai už to miško vėl galėsiu eiti tiesiai. Šalia va čionai. Nu, einam čia tada. Ai. Va čia, va taip apeit biškelį reikės. Kai ką užmačiau, reik praeit. Nėra čia žmonių. O, priminė kai ką, bet šį kartą žodžiu. Radau vietą, kur galėsi nusiprausti. Nu va. Va čia, mano vonė. Grįžau į trasą, ten aptverta. Aišku, šiaip ten tai galėtum praeit laisvai, bet ai. Einam toliau. Tiltukas va. Einam per tiltuką. Šita vieta, kur dabar einu, tikriausiai man finiausia šios salos dalis, jeigu taip jau paimt. Ant šitos salos būtų smagu su palapinė. Jau matosi pabaiga. Nu, mini pauzė. O, kiek čia yra, tai pasakysim. Tram 5 beveik, 7 valandos 25 minutės. Antra pauzė per visą laiką. Su aitvariuku skraidavo. Medūza, matomai. Dar viena medūza. Panašu. Skraido tą mašiną. Davai. 40 noriu skaičiuko. Opa. Jau, matosi jau prieplaukata keltų, jau viskas. Keli šimtai metrų man tikriausiai beliko. Tai fainai, suspėjau iki kol sutems. Turbūt jau po kokios valandos bus jau tamsu. Spynos prikabintos. Vėliavytės, kavinukių, hoteliukų, pilna, visko, aš artėjau link savo taško. Tai reiks jaučiu pardausiu dar, kažką nusipirksiu ir namo. O čia tas senasis tiltas, kur anksčiau buvo pagrindinė vieta, dabar atstata. Po to čia bus pagrindinė vieta. Vėl. Nu va. Susikirta linijos. Tiek laiko. Nu jo. Jaučiasi. Nu viskas. Išseivinam. Va, koks ratukas gražus galas. Tai ką, viskas šiandien. Toks paprastesnis video. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir susitiksim. Kita kartą.
Ate.